Labas vakaras, lietuviško futbolo mėgėjai, Lietuvos futbolo federacijos Hegelman taurė. Šiandien startuoja Plungėje, ar nais metais bent jau taurės. Na, ne kiekvienais, turbūt reikia sakyti pastaraisiais metais taurės turnyre atrodo tikrai labai neblogai. Čia Upstas, jo smūgis ir pirmoji labai pavojinga Kauno Hegelman. Aišku, savo futbolininko karjerą Mantas Rusys pradėjo būtent čia. Joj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 
Hegelman. Komandos vartus, na, fantastiškas smūgis. Jeigu neklystų 14-asis numeris iššovė čia, taip, Tomas Budrys, fantastiškas. Tiesiog nepavyksta tų progų realizuoti. Čia Ugnius Lekečinskas. Ir vėl dešiniajame krašte. Bėdos, čia smūgis ir rezultatas yra lygus. Klaudijus Upstas dabar jau atsidūręs kairiajame atakos krašte. Tą rezultatą sugeba išlyginti ir na, tai tik parodo, kad Hegelman Litauen komanda tikrai pirmąjį etapą pavyko nukeliauti iki to paties aštuntfinalio, bet tiesa, tenai jau teko pripažinti ir keista, nes Hegelman Litauen ekipa tikrai turi solidžią sudėtį. Ojojoj, kokia čia klaida ir Upstas, kokių šansų dabar nepasinaudojo, nes tiesiog neleido kamuolio įžaisti gerokai toliau, nei kad buvo užfiksuota pražanga. Čia nepavyko, atrodo, pirmieji namų darbai Hegelman Litauen. Čia sumaištis baudos aikštelėje ir dar viena neišnaudota proga. Vyksta sėkmingai išmušti kamuolio Ernestui Žymantui. Tai gali tapti rimta problema. Čia šansas, ojojoj. Ir antruoju bandymu nepavyksta pasižiūrėti. Ne vieną įvartį iš panašių situacijų yra įmušęs Aurimas Raginis. Jo smūgis įvirpsta, smūgiuoja Raginis. Ai, ai, ai. Na, aišku, Hegelman Litauen tą norėtų papieštarauti. Hermanavičius, jo smūgis ir įvartis. Štai taip, 2-1. Tik pakalbėjau, kad Hegelman Litauen norėtų viską paspręsti kiek įmanoma greičiau. Ir dabar Vilius Armanavičius šauna iš toli, tiesa, čia priekaištai jau Plungės Babrungo komandos vartininkui. Buvo galima girdėti savų žaidėjų replikas. Oi, čia jau ir trečiasis įvartis, vėl Vilius Armanavičius. Pradėjo Hegelman Litauen komandą žaisti ir įjungia aukštesnę pavarą, dabar jau pradeda, na, po truputį, galima sakyti, ir triuškinti varžovus, dabar jau pats Raginis. Perėmęs kapitono raišti iš Igno Deduros, pabandė pakelti kampinį, kuris iš kelių metrų. Upstas. Ir Matas Dedura, jam taip pat nepavyksta pasižymėti, na, šansą kontratakai. Tiksliau Klaudijus Upstas, o čia dar viena neišnaudota proga. Čia ataka. Oi, geras perdavimas, Aurimas Raginis. Na, dabar jau reikia mušti įvartį ir tas įvartis yra mušamas. Tiesiog per daug laiko turi Hegelman futbolininkai gavę kamuolį baudos aikštelėje. Na, pažiūrėkite, vienas lietimas. Na, taip, atrodo, lietimu jau mušė Aurimas. Dar sudėtingiau. Čia dar vienas smūgis į vartus ir Hegelman Litauen futbolininkai, na ir taip ir yra. Rungtynių arbitras skelbia apie rungtynių pabaigą ir rungtynių pabaiga yra tokia. 4-1. Pergalę iškovoja Hegelman Litauen